Nors jau sulaukėme vidurvasario, tačiau oro puikioms atostogoms buvo vos kelios dienos. Dažniau teko ieškoti striukių nei trumparankovių drabužių. Vis tik Dotnuvos meteorologijos stoties duomenimis, birželio mėnesio temperatūra atitiko daugiametę normą. Birželio, temperatūrų atžvilgių, tai praktiškai norma. 15,4 norma, 15,7. Užtat kritulių turėjom 10, su viršum, apie 11 mm daugiau negu norma. Liepos pirmą dekadą šaltesnė 2,7 laipsniais. O kritulių iškrito 2 daugiau negu norma dekados. Dekados 16, iškrito 39. Per vakar dieną irgi skendo rytų Lietuva, Elektrėnuose 80 mm prilyjo, mus apėjo tas lietutis smarkus, tik 18, bet irgi skaitusi jau pavojingas reiškinys. Bet aplamai metų kritulių kiekis tai visada būna apie normą. Jeigu vienas mėnuo būna sausesnis, tai kitą mėnesį jau tada jau 2 normą prilyja. Tiems, kurie savo atostogas dar tik planuoja, poilsiui patariama rinktis liepos pabaigą, rugpjūčio pradžią. Pagal daugiamečius vidurkis į klimatinę normą, tai liepos paskutinė ir rugpjūčio pirmą dekadą visada būna šiltesnės. Ir kaip žiūrėjau prognozės, tai liepos pabaiga turėtų būti šiltesnė. Šiaip tas bangavimas tęsiasi jau nuo lapkričio mėnesio. Pirmas mėnesio dienos ten pirmą dekadą būna šalta, o paskiau į mėnesių galą sušiur. Rugpjūtis numatomas sausesnis nei įprastai, o temperatūra dideliais karščiais nustebinti neturėtų. Jis spėjama bus artima daugiametį rugpjūčio mėnesio normai, šiek tiek per 17 laipsnių.